Nu taip, aš sakyčiau, gal rezultatų nepatenkintas, bet komandų žaidimui tai tikrai patenkintas, nes atėjom į šias varžybas nusiteikę kovoti ir manau, kad kova parodė, kad viskas yra įmanoma, jeigu tik tai ateini su gera nuotaika ir nusiteikęs kovoti su bet kuo. Prieš rungtynės ir buvo planas, jog pagrindinis ginklas puolime bus tritaškai? Nu, nesakyčiau, kad buvo pagrindinis planas, bet žinoma, turime metikų, norėjom išnaudoti šiose varžybose ir gana neblogai pasisekės, sakyčiau. Varžovų priekinės linijos žaidėjai lyg ir turėjo pranašumų po krepšiais. Kokie sprendimai galėtų padėti stabdyti juos? Nu, mes apie tai kalbėjom, kad buvo mūsų, kaip sakoma, game planas, kad juos padėti ant gynybos, bandėm visokias savo sistemas ir atrodo, kad ir tai padėjo mums sustvarkyti. Ką žaidime pagerinus būtų galima galvoti apie teigiamą rezultatą Šiauliuose? Manau, kad kaip ir buvau akcentavęs, kad neturėtumėm padaryti vaikiškų klaidų, nes keli kamuoliai nukrito žiūrovam ir manau, viena kita klaida ir vienas neatsitvertas kamuolys, ar kartais netgi gynyboje nesujudėta, tai turėjo įtakos pasekoje. Kaip manote, ar rungtynės pats žaidimas su tokia komanda kaip Šiauliai, vis dėlto aukščiausios Lietuvos krepšinio lygos klubas, yra naudingas ekipai? Nu, manau, tai didžiulė nauda, nes ne tik tai ir miestui, kad atvažiuoja tokia komanda, bet ir pačiam žaidėjams, nes tai gera mokykla pasitikrinti, kur jūs esat, nes iš NKL dažniausiai norima pakilti LKL ir manau, tai puiki proga tai pabandyti ir pasižiūrėti, kur kiekvienas žaidėjas ir kokios jo galimybės. Ne, pergalė yra pergalė čia. Ir čia turėjo būti ne 7 taškai, bet ne tame esmė. Paprasčiausia, žaidėjai truputį džiaugiausi po Neptūno varžybų, kad psichologiškai atsigavę pakilime, tai jie dabar pakilime buvo, pakeltis sparneliai, taip sakysim, bet kad būtų juodas darbas, taip nebuvo. O mano pasakymas yra paprastas, reikia gerbti visus varžovus, nežiūrėti į pavadinimus, į titulus, visi moka žaisti. Ir prašau, ten tokie vaikinai primetė, kurie anksčiau apie kuriuos galbūt negirdėjo. Aš esu sakęs, ne visi gimsta žvaigždė, jie jomis tampama, taip kad reikia vertinti, esu nepatenkintas, kaip žaidė komanda, bet tas skirtumas čia neturi reikšmės. Varžovų geras pataikymas iš toli turbūt tik ir dar labiau patvirtina jūsų žodžius? Taip, kad ten skautina dar kažkas, tai tas pataiko, va pataiko kiti, pataiko visi žmonės. Ar, sakau, mano geležinė taisyklė, reikia gerbti visus. Pagrindinė mintis šiandien buvo išnaudoti savo priekinės linijos žaidėjus po krepšiais? Kodėl mes turim, man nepatiko nuo pat pradžių, kaip įsijungia kažkaip taip lengvabūdiškai tie mūsų dideli, gali įmest, ten iš po krepšį neįmeta kažkokį ten nematydamas krepšio metą. Tai aš sakyčiau, kad mūsų mažesni padarė visą didelį darbą. Šaulys, pavyzdžiui, tai jis galų galę kartais sužaidžia taip, kaip aš norėčiau, kai jis žaistų. Jisai gavęs kamuolį, jisai turi mest. Kitaip nebūsi Bogdanovičium, kitaip nebūsi Teodosičium, jeigu dar galvosi, kur kam duot perdavimą. Tai aš norėčiau, kad daugiau žaistų, bet tai buvo ir Kevinas prasivežė agresyviai. Ir nesakyčiau, ko vien didelių ir niekada nesakau, kad va mūsų čia jėga. Prieš tos didelius čia galima lengvai sugalvoti apsiginti. Visą laiką bėgs į krūvą, susispaudžia, padeda, reikia mokėti numesti, reikia mokėti judėti, taip kad čia nelengviau kaip kokį derinį daryti. Taip kad čia nereikia išskirti, noriu, kad žaistų visa komanda.